Tarpu Rishi Sunakas labai nustebino išėjęs ir pasakęs, kad šitas nušvitęs genderinis kultas yra nesąmonė ir kad vyras yra moteris, tai yra vyras ir moteris yra moteris. Tai yra beprotiška, kad iš vis reikia tą sakyti, bet tokiais laikais gyvenant stebėtis nereikėtų. Bet kaip čia buvo, kad Britų šitas, reiškia, parazitas, išėjo ir kalė tokį. Čia kažkas naujo. Tai neturėtų būti kontroversiška tėvam žinoti, kad jų vaikai yra mokami mokykloje apie santykius, jis pasakė. Mes neturėtume leisti iš mūsų išsityčioti tiek, kad mes patikėtumėm, kad žmonės gali būti bet kokios lyties, kokios jie nori būti, jie negali. Žmogus tai yra vyras, moteris yra moteris. Tai yra tiesiog elementarus blaivus protas, jis pasakė. Fantastika iš šito veikėjo, iš šito parazito girdėti tokius dalykus. Labai įdomu. Na, o tuo tarpu kitoj sandraugo šalyje, Australijai, tai Australijos gimnastikos asociacija, ir kas čia, Gymnastics Australija, kažkokia organizacija, pakeitė savo gairės ir leido transgenderium atletams rungtyniauti moterų kategorijoje ir biologiniams vyrams, reiškia, rengtis mergaičių persirengimo kambaruose ir dušuose. 93% iš 800 australiečių dalyvaujančių gimnastikoje yra mažiau 12 metų amžiaus. O šitiems visiems, reiškia, Australijoje, kadangi Australija viena iš šalių, kuri, pirmauja visą laiką visame kame, kas bebūtų marazmatinio, tai jie, žodžiu, visas kleidesys apie diversity, reiškia, įvairovę ir visą kitą, Australija legalizavo. Tai dabar Australijoje transai švenčia šventę, kaip sakant. O viskas priveda štai prie ko. Štai, pavyzdžiui, mes kalbėjome su atvykusiais į Grace Hopper šventimą. Čia toks renginys, tai yra konferencija skirta pateikti erdvę moteriams ir nebinarinėms technologams. Tai yra tiems, kurie neskaito save ne moterimis ir ne vyrais. Tie, kurie nežino, kokie lytis, jie nebinariniai. Nei tas, nei tas. Ir ką jūs manot? Šiais metais visa tai buvo užimta vyrų, kurie tiesiog prisistatė nebinariniais. 100 merginų, reiškia, verkia šitam renginį. Nes užėmė viską vyrai. Vyrai užėmė technikos konferenciją, registruodamėsi kaip Career conference for females in tech was taken over by male attendees. They were there just purely for the career. Ir žodžiu, kaip ir loseriai visi, kurie, ta prasme, nesugeba laimėti dėl savo neįdėtų pastangų sporto varžybose, eina į moterų sportą. Ten prieš moteris vaidina kažką, tai reiškia stipresnius ir ten laimi prizus. Ir taip ir čia reiškia. Visur tas pats. Tu tik duok. Ir iškart atsiras imbecilų krūva, tai jūs paaiškinkit man, kuo galvoja šitie vyrai čia. Taip, siekimas karjeros yra toks, kad tu gali save pavadinti nebinariniu kažkokiu, užsiregistruoti, kad kažkoks ten reiškia iškrypelis, išstumti merginas, moteris iš jų renginio, čia yra kas, iš vis kaip čia tai vadinasi. Na, o pabaigai štai kas. O į London rašo. Transgenderių pasaulio taurės plaukimo kategorija buvo atšaukta. O žinot kodėl? Todėl, kad ne vienas transgenderis plaukėjas neįsirašė ją. Po to, kai atvira kategorija buvo įvesta, kad padaryti sportus sąžiningesniais, transatletai atsisakė dalyvauti plaukimo pasaulio taurėj, vietoj to reikalavo dalyvauti moterų kategorijoje, tam, kad jie turėtų pranašumą. Taigi plaukimo pasaulio taurė, reiškia, kurie turi prasidėti Berlyne šį penktadienį, pristatė naujas taisyklės transplaukėjams praeitais metais, uždraudžiant biologiniams vyrams rungtyniauti moterų kategorijoje, nebent jie užbaigė savo tranzitą iki 12 metų ir jų testosteronas buvo žemesnis negu tam tikra riba. Tačiau protestuojant šitai taisykliai, transplaukėjai reikalauja tęsti varžybos prieš moteris ir ne vienas plaukėjas neįsirašė į atvirą kategoriją, reiškia, privedant prie to, kad organizatoriai sunaikino šitą kategoriją per artėjančias varžybas. Tegu trans vaikai žaidžia parašyta. Įsivaizduojat, jiem pasiūlė padaryti, reiškia, jų loserių lygą atskirą, kur visi šitie transai galėtų tarpusavį rungtyniauti, kaip sakant, pagal savo sąžiningai, pagal savo fiziologiją, pagal savo viską, pagal savo indėlį į sportą, pastangas įdėtas, viskas nuo to priklausos pas sportininkus. Vietoj to jie, reiškia, jie reikalauja pas moteris. Štai toks, mielieji, pasaulis išprotėjęs.
Sekantis bus ilgas segmentas pakankamai ir jisai bus apie korupciją. Taigi, naujas skandalas su Hunteriu Bidenu. Hunteris Bidenas dabar yra įtariamas, kad samdė prostitutes iš Rytų Europos sekso prekybos gaujos ir falsifikavo netgi čekius, kuriais mokėjo moterims pagal iždo dokumentus, reiškia. Lenda vis nauji dalykai, bet tai nieko nereiškia. Kad jie lenda, tai absoliučiai nieko nereiškia. Niekam neįdomu, mėlėjai. Niekas jų dėl to netampys. Įsivaizduokit, reiškia, viceprezo arba prezo dabartinio korporacijos prezidento sūnus pirko moteris iš Rytų Europos sekso gaujų ir mokėjo joms suklastotais čekiais. Ir tai yra iždo dokumentai. Fantastika. Arba štai pavyzdžiui, čia priežiūros komitetas, reiškia, iš kongreso skelbė savo paskiroj. Jie nupaišė schemą, kaipgi bidonai, šeima visą bidonų, kokius žingsnius darė, kad suklaidinti, kad paslėpti mokėjimus, kuriuos jie gavo iš užsienio atstovų. Štai yra pavyzdys, kaip su Kinijos komunistų partija susiję bendrininkai išsloksniavo, reiškia, naminės ribotos atsakomybės kompanijas arba UABus, tam, kad sumokėti Hunteriu Bidenui. Ir viskas yra sudėliota, reiškia, per kokias organizacijas, iš kokių žmonių, kaip vaikšto pinigai, kaip jie ateina iki Hunterio Bideno. Visos schemos yra žinomos. Iki Bideno šeimos, atsiprašau, tai ne vien Hunteris Bidenas, tai visa Hunterio Bideno šeima ir tėvukas, ir tėvuko brolis, ir kas tik nori. Irgi nieko, kas iš to?